Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai. Dvigubas Betsafe Lietuvos krepšinio lygos vakaras tęsiasi iš Klaipėdos Švyturio arenos. Mes keliamės į Pasvalį. Dėkingas perdavimas, bet išsaugojo kamuolį. Svečiai čia gerai įmestas kamuolys Mičovičiui ir du serbo taškai. Gerai, kirto Jarumbauskas, du taškai su pražanga. Tu jau antras. Treneris Jasilionis nedavė velnių už gynybą. Opa! Wow! Prieš aukštesnį Marelija. Na, to Latvius ir pataiko triumfuoja ten Aurimas Jasilionis. Du varžovai, ten buvo prie Mičovičiaus. Marelija gavo laisvės kampe. 3-3 taškai. Liuisas, jo perdavimas Morelį, šis Mičovičius ir šiaip atrodo jau dabar Mičovičius užatakavo Bakerį, Mineikis iš kampo, 3 taškai savo stichijoje. Šeškus prie Šerlauską ir kad jau Čakas vagė dar vieną kamolį, dedai iš viršaus, rėkia į kamerą. Šeškus buvo pirmasis metimas į žaidimą, netikslus. Arlauskas visgi sugavo kamuolį ten, du taškai su pražanga. Atrodė, jog kažkas vėl jo gėlas, bet čia Mičovičius žaidžia skalį. Prieišmaltas susikūrė puikia progą metimui, suklaidino Adą Šimonį. Bet kita Evansona. Dabar pieno žvaigždės. Jarumauskas. Taip primena, kad daisė Artūro Jomando ir Aloizo Rūdžio išvažiavimo. O Arnauskas šeria antrą pranašumo situaciją. Nugara atakuojamas Šimonis. Taškų nėra, bet... Bet ir vėl kamuolį nenusiema pasvaliečiai. Suprasti, bet šiandien labiau galbūt išneigiamas pusės. O Marelė lengvai įveikia Arlausko gynybą. Vėl šansas priartėti Jonovai. Vendijarosa paliktas visiškai laisvas, tai klaus jo dvitaškis, pagaliau atsidaro savo taškų sąskaitą. Zodas nesėkmingas, Arlauskas pamatė, kad likęs ten tik Watsonas, geras perdavimas į kampą, Artis Ate. Pateimtis iniciatyvos, Mičovičius prieš tai atakoje sužingsniavo, dabar pasirinko atakuoti iš to linko, Dimas Džakas. Džakas realu, kad gali... Ojojoj, kaip paleistas Kiūzas. Visiškai pakilimo takas laisvas. Pakankamai laiko išmesti metimą. Lewisas priima kamulį, meta iš toli, Maikas Lewisas. Ir čia pražanga užfiksuota Jordanui Watsonui. Taip, kamulį Džekui, na jau ten ir panašu nebespėjo. Jonavos komanda triumfuoja. Na tai yra kosmosas, iš minus 5 per 14 sekundžių. Virginijus Šeškus ir jo auklėtiniai grįžta ir iškovoja pergalę. Ačiū. Na tai yra kažkas fantastiško. Virginijus Šeškus yra magas burtininkas ir tiesiog, nežinau, krepšinio dievas.